Neturiu emocijų, nes kažkaip varžybose visas padomanojau žaidėjams. Bet aišku, mes pradėjome kalbą nuo to, kad mes aikštelėje turime žaisti, o nedalyvauti. Vis dėlto kokie mes krepšininkai esame, ką mes darim, ką mes galim padaryti, kad nėra ne vieno blogo, bet jeigu nėra vidinės energijos ir nėra noro, tu nieko negali padaryti. Mes šiandieną dėka to atkovojimo 8 kamuoliais daugiau ir kaip ne taip dažnai pas mus gaunas, 23 asistus padarėme. Tai reiškia, kad mes tikrai turėjom gerų galimybių pataikyti iš pokrepšių ir iš tolimų metimų. Esu labai laimingas, kad mes laimėjome. Kaip aš žaidėjams sakiau, mūsų laivas dar jisai pluduriuoja prie krioklio, jis nenusileido žemyn, bet dar kad jis laikyti, mes turime atlikti dar didelį darbą. Tačiau laiko nėra, yra 2 dienos ir vėl bus varžybos ir varžybos tikrai bus neką mažiau įtemptos negu buvo šiandieną. Pademonstravo treneriu šiandien išskirtinį pasitikėjimą mano mėgstamiausių krepšininkų Pauliumi Darisevičiumi, išleidote į starto 5, tai absoliučiai pasiteisino. Tai lėmė Paulius tokį šou šiandien, tas jūsų pademonstruotas pasitikėjimas, gal jau teko kalbėti su juo? Žinot, kada praloši, tai kažko neišleidai, kažko nepadarėjai, bet aš šiandien ir žaidėjas sakė, kad mes laimėjome. Pas mus buvo tokia energija, nes aš visais žaidėjais pasitikėjau, tie, kurie žaidė. Ir dažniau keičiau to tie, kuriems nelabai sekėsi, bet vis tiek leidau įsižaisti. Įsivaizduokite, jeigu aš būčiau petį pakeitęs pirmam kelinį, pasodinės, ir būtų jis nežaidęs, bet aš jaučiu, kad jis gali padaryti. Nu, žmogus suklysta dar, bet jis kaip įsivažiavo, tai buvo didelė pagalba visiems, todėl kad turėjo visą gynybą koncentruotis ant jo ir mūsų žaidėjai turėjo atrišęs rankas. Ir Povilas Šupinas šiandieną pateisino turbūt pasitikėjimą išleidžiant į starto 5, ypač gynyboje. Nu, matot, visi, kas buvo aikštelėje, buvo pirmoje eilėje prašoma, kad krepšinis nėra tik taškai. Juk yra daug visokių dalykų. Yra geras pasirinkimas vietos, geras pasas, paskui aktyvi gynyba, kova dėl kamuolio. Ir kada viską tai sudėdi į vietą, tada ateina ir taškai, ateina ir šitai ir žaidimas, ir tos kamuolio atkovojimas ir taip. Pirmą kartą šiandien aikštelėje taip ir nepastebėjau Viačeslavo Bobrovo pieno žvaigždžių komandai. Kas tai lėmė, kaip jums atrodo? Nu, kai kuriais momentais jis įmetė, taip, bet galbūt nebuvo labai daug tų taškų. Tačiau buvo akcentuota, kad jį stabdytume dar prieigose ir stabdytume arba su bauda, arba plamai, kad jis negalėtų laisvai įsibėgėti, nes jis yra galingas, šoklus ir kada jį užleidė ten prie krepšio, tai praktiškai apsiginti neįmanoma. Aš sakau, pagrindinis mano komentaras po tokių varžybų, kad kai žaidi iš širdies, tai ir sekasi, ir jėgų atsiranda, ir greičio, ir tos taktikos jau nueina, kaip sakant, į antrą planą. Gediminai, kiek daug prie paties pasirodymo šiandien prisidėjo vyruko iš kairės tapimas vyriausiųjų komandos trenerių? Labai daug prisidėjo, galima šnekėti čia. Daug ar mažai, bet aišku, kad daug prisidėjo, nes jaučiau palaikymą, sakė mesk visą laiką, mane drąsino, tai man 2 kartus sakyti nereikia. Šiaip emocionaliai žiauriai stiprios rungtynės, toks įspūdis, kad kaip broliai šiandien vienas kitas, stumdėt, palaikėt, užvedinėjot, ar ne? Taip, aš dėl to ir sakau, kad tai buvo šiandien žaidimas iš širdies, visi kaip vienas kumštis ir tikrai tai davė vaisių, manau, visi, kurie buvo aikšteliai mėgavosi, ar kas perdavimą atidavė, ar kas įmetė, vieni kitus palaikėm ir gerą pergalę. Vis dar yra šansas žaisti LKL ketvirtfinalyje su galimai Eurolygos finalo 4 komanda. Kiek jums daug tai reikštų ir ar palaikysi šiandien žalį? Su Eurolygos čempionais, ane, turėjo to menį. Taip, būtent. Taip, be abejo, palaikom Žalgirį, nes tai yra Lietuvos komanda ir mūsų spalvos vienodos. Tai be abejo, lekiam dabar žiūrėti Eurolygos su gera nuotaika. Sveikinam varžovų su pergalė, bet taip kaip žaidėm 4. kėlinį, tai čia...
Nežinau, nežinau, ką galiu apie tai pasakyti, bet turim kažką daryti. Paskutiniu metu tą formą po rungtynių prieš Šiaulius, prie rungtynių prieš Juventusą mes visiškai kritom. Ir tiek rungtynėse su Lietkabeliu pritrūko agresijos, pritrūko, atrodo, tokių paprastų dalykų, kažko daug dalykų nekeičiam, bet mūsų ta gynyba, tai taip kaip dabar, tai taip žaisti negalim. Tai trumpas toks komentaras. Slava Bobrovas dingo šiandieną, kas jam atsitiko, kaip jam atrodo? Mes su tom jau jokingai, atrodo, su tom mikro traumom pas mus viskam nors, ką nors skauda. Ir jisai čia ta susimušęs kelieną yra, žaidžia su per skausmą, bet tikrai čia ne dėl to jisai prastai sužaidė. Išsimušė su pražangom, gavo antrą pražangą, specialiai nenorėjom išimti, kad galvojom, kad neišsimuštų iš vėžių, gavo trečią, iš atsistojo, gauna ketvirtą ir viskas, ir žaidėjo nėra. Ketvirtam kelnį gale dar tiek nepražanga gavo, bandydamas užkurt komandą kovą ir ten kažkas... Ne, tai ten emocija, aišku, kad nesinori pralaimėti, nenori, mes ne to atvažiuoju čia tokį kelią, 3,5 valandos važiuoti tam, kad taip atrodyt ketvirtam kelnį, nu, tai gal ir žaidėjų šiek tiek pažadint, bet sakau, tas toksai gavosi grupinis pasimetimas, visi po vieną klaidą per tą ketvirtą kėlinį, po dvi klaidas ir viskas. Nebuvo, kad ten mūsų dzūkai apžaidė ten iš pick and roll ar iš kažkokio tai specifinio dalyko, kurio mes negalėjom sustabdyti. Iš visų greitų atakų gavom, iš pick and roll įmėtė. Viens prieš vieną neapsiginėm, po krepšių į pasoją apsiginam, ne, viskas. Ir visi tie tos klaidos ir kainavo tokį gėdingą skaitau ketvirtam kėlinį pasirodymą. Nenuvertinant tikrai varžovų, jie gerai buvo pasiruošę, motivuoti, užsivedę, matėsi visą laiką spaudė ir tikrai, sakau, čia reikia lengt galvą ir prieš šeimininkus, bet mes turim žiūrėti savo žaidimą, nesvarbu, keičiasi treneris, nesikeičia pas varžovus, mes taip negalim žaisti. Šiaip, Trevoną Hughesą apskritai, aš dabar taip vis žiūriu, vis dažniau ir galvoju, jį įmanoma priversti gintis vienas prieš vieną, ar jokių variantų? Kaip? Jeigu jisai pats prisiverčia, jeigu jisai randa dirgiklį, kaip mes sakom, jį reikia vos neįsiutinti, kad jisai pradėtų. O žino, tas įsiutinimas kartais atsiliepia polime tada ir taip toliau. Tai sunku, bet mes tikim, aš tikiu kiekvienu žaidėjui. Čia mano darbas yra išsireikalauti.